10 minučių su Rimvydu Valatka. Sveiki, čia Rimvydas Valatka. Seimą tvarkantis pretendentas į oligarchus Karbauskis pasiekė, kad Seimas įkurtų parlamentinę komisiją visuomeninio transliuotojo finansiniai veiklai tirti. Panašu, kad ši komisija yra antikonstitucija. Antikonstitucinė. Mat, dar 2006 metais Konstitucinis teismas yra išaiškinęs, jog Konstitucija garantuoja visuomeninio transliuotojo nepriklausomybę nuo tiesioginio politikų ir pareigūnų kišimosi, o LRT finansinę veiklą gali kontroliuoti tik nepolitinės institucijos. Kodėl Karbauskis pradėjo tokį rizikingą žaidimą? Viena vertus todėl, kad jis oligarchas, o kiekvienas despotas ir visiems aplink save leidžia pajusti, kad jis toks ir nieko už jį nėra aukščiau. Kita vertus taip yra todėl, kad žmonės labai mažai nutuokia, kaip veikia televizija ir koks brangus malonumas tai yra. Žmonės apskritai menkai nutuokia, kaip veikia bet kuri rimtesnė sistema, ar tai būtų fabrikas, ligoninė, viešbutis, net restoranas. Tai ką jau kalbėti apie tokią sudėtingą mašiną, kaip televizija. Seimo komisijai užteks paminėti vieną kitą didesnę algą, kuri pensininkui pasirodys siaubingai didelė, ir jau šešėlis oligarcho kritikams bus mestas. Tuo Karbauskio klika ir siekia – užčiaupti ar bent įgąsdinti savo kritikus. Nieko bendro su vakarietiška parlamentinė kontrolė tai neturi. Seimo atsakomybė prasideda ir baigės įstatymu, kurio nustatomas visuomeninio transliuotojo veiklos kontrolės modelis. Bet žmonės ne tik menkai nutuokia, kaip veikia atskiros sistemos. Lygiai taip pat žmonės neypatingai supranta ir apie tai, kaip veikia ir kam priimamas įstatymas. Taip teikti leidžia net išsilavinusių žmonių pasisakymai. Kuo jūs bijote tos Seimo komisijos, jei viskas ten gerai toje LRT? Klausė jie. Gal iš tikrųjų nereikia bijoti to parlamentinio tyrimo? Štai taip, tarsi nekaltai samprotaujant ir patenkame į velnio žabangas. Toks požiūris iki kaulas smegenų sovietinis, netgi galima būtų sakyti kagebistinis. Taip gali klausyti tik žmonės, manantis, kad ir policinėje valstybėje gyventi galima. Kaip į Seimo komisiją turėtų žiūrėti žmogus, manantis, kad policinė valstybė yra blogis? Labai paprastai, jei jau konstitucija draudžia Seimui prie LRT kišti nagus, tai Seimas ir neturi teisės ten kišti savo nagų. Taigi klausimas yra tik toks, kokią Lietuvą kuriame? Ar tai vis dėlto yra šalis, kurioje valdo įstatymas, ar tai yra tik šalis, kurioje valdo naisių dvarponis, prekiaujantis nešvariomis rusiškomis trašomis? Bene geriausiai iš klausimą atsakė Edmundas Jakilaitis, dėl kurio klausimų ir pairo naisių dvarponio nervai. Sulaukiau skambučių iš dviejų svarbių, bet skirtingų pusių Seimo politikų, kurie klausė, kodėl aš jaudinuosi, juk apie mane nieko Karbauskio kunveibinai neras, todėl jie man siūlo netriukšmauti, o geriau patylėti kurį laiką, rašo Jakilaitis ir atsako. Kaip primityvu. Ar kas nors mano, kad jį manęs ir mano laidų nelies, tai turėčiau sėdėti kaip kinka drebys ir laukti, kol atėję kolhozninkai padainos ir papasakos apie šių metų derlių užvaldytame LRT eteryje. Net Karbauskio karviai turėtų būti aišku, ko siekia Seimo komisijos sudarytojai ir susimovę Karbauskio palaikytojai – susidorojimo su neįtinkančiais keršto ir visiško nuolankumo. Savaitgalį socialiniuose tinkluose pasirodė memas sukurtas nuotraukos, kurioje užfiksuota 91 sausio 13 akimirka prie Lietuvos televizijos pagrindų. Vaizdelis maždaug toks, priešais okupuota televizija daugybė sovietų kareivių. Tik jų šalmai pažymėti gandro ženklu, o šūkis virš televizijos pastato skelbia. LRT skaidrumą užtikrinsim. Jei man reikėtų rinktis tarp neskaidrios spaudos laisvės ir skaidraus kalėjimo, tai aš rinkčiausi neskaidrę laisvę. Po oligarchinio Seimo sprendimo parašė filosofė Nerija Putinaitė. Pasak Nerijos, jei tik bus apribota žiniasklaidos laisvė, tai po to neišvengiamai bus apribota ir akademinė laisvė. Tai yra laisvė pateikti interpretacijų ir vertinimų, kurie remtųsi faktais, bet būtų nepatogus politiniai konjunktūrai. Tokių požymių jau esame. Mokslininkai neturi
tokių kovos ginklų kaip žiniasklaida, tad pralaimėtų labai greitai, o po to jau atsidurtume gyvulių ūkyje tiesioginę prasme, konstatuoja filosofė. Iš tiesų, istorija gali pateikti gyvą galybę pavyzdžių, kaip posūkis link nelaisvės nebuvo jokia revoliucija. Lieka tik sutikti su Nerija Putinaitė, teigiančia, kad į nelaisvę galima ateiti ir mažai žingsneliais. Kai tarsi viskas vyksta racionaliai, lyg ir siekima apginti visuomenės interesą, skaidrumą, kitus gražius dalykus. Taigi pamąstykite apie tai, kai kitą kartą kilniaširdiškai klausite. Tai ko jums bijoti, jei viskas toje LRT yra gerai, ar valstybiškai išrėkėte, kad ir LRT privalo būti skaidri. Aš kartais rimtai susimastau, kokį vaidmenį, kai kurie tos partijos sprendimų priėmėjai užimtų kitomis aplinkybėmis, svarsto jauna Seimo narė Aušrinė Armonaitė. Pavyzdžiui, jei nebūtume vakarų bendruomenės nariai, arba gyventume kokiais 1938-aisiais. Kai kurios su tam tikromis uniformomis įsivaizduoju puikiai, atsako į savo klausimą pati Seimo narė. Kolegė Rasa Karmazaitė, kalbėdama apie Ramūną Karbauskį, atkreipė dėmesį į kitą visiems žinomą, bet nuolat pamirštamą faktą. Jo žmona pabėgo į šiltą Ispaniją, nes Lietuvoje jai trūksta saulės ir dar ten gali nevaržomai pagurkšnoti vyno. Jo brolis gyvena ir mokesčius moka Rusijoje. Net jo tėvai spruko į Vokietiją. Tai kuris politikas taip uoliai ir efektyviai stabdo emigraciją? Atsakykite į šį klausimą ir tada grįžkite prie savojo. Tai ko jūs bijote, jei viskas toje LRT yra gerai? Apskritai, jei jau iš tiesų Seimas siekia skaidrumo, tai visais laikais valdžia greičiausiai skaidrumo pasiekdavo tada, kai pradėdavo nuo savęs. Tada, kai kultūros komitetų pirmininkai nemeluodavo apie džipus savo gretams ir jų agrokoncerno lizingą visiems. Kai Seimo teologė slapta nebalsuodavo svetimą balsavimo kortelę. Kai žemės ūkio ministras nedalydavo mūsų milijonų savo draugeliams, kaip tai atsitiko, pavyzdžiui, pernai. Kai valstiečio vadovaujama žemės ūkio ministerija skyrė net 500 000 eurų paramos Klaipėdos žuvininkystės vietos veiklos grupiai, kuri nebuvo grąžinusi ES paramos skolų. Ar tai skaidru? Ar Europos parama gali būti skirta skoloms grąžinti? Ar čia viskas gerai, jei šiai grupiai vadovauja ministrą Markauską per rinkimus aktyviai rėmęs toks žiogas, beje, subankrotinęs savo žvejybos įmonę? Ar skaidru tai, kad šioje grupėje sukinėjasi ir toks Kirsnickas, kuris buvo Markausko patarėjas, bet dėl praeities darbelių buvo priverstas dingti iš ministerijos labai greitai? Ar atsitiktinumas yra tai, kad iš to paties Klaipėdos rajono yra kilęs ir ministras, ir europinę paramą kuruojantis viceministras Bogdanovas? Ar Seimas netokius sutapimus pirmiausia turėtų ištirti? Ir pagaliau, o kaip ten su trašų importo kontrolė? Ar jau pakeistas įstatymas, ydingas įstatymas leidžiantis primaišyti kalio trašų į salietrą ir taip leisti Rusijai išvengti europinio antidempingo muito Karbauskio įmonės parduodamose trašose? Prie šitą neskaidrų įstatymą jokia Širinskienė ir Veryga nešoks, nes tai Seimo pono interesas. Štai tokios tokelės. Oligarchas nuo kritiškos televizijos, kuri nepraleidžia tokių momentų, nori pasislėpti nekritiškoje ditirambus jam gėdančioje suvalstybintoje televizijoje. Žodžiu, kad ir ką apie skaidrumą suoktų Seimo teologė, kartą bandžiusi suklastoti Seimo balsavimą svetimo kortelę, pasirinkimas tai yra tik toks, ar mes renkamės klausimų ir neaiškumų keliančią laisvę, ar skaidrų kalėjimą. Tai pasirinkimas tarp klystančios, bet klausimus realių laiko politikams pateikiančios visuomeninės televizijos ir rusiškos televizijos, kurioje klausimai politikams pateikiami iš anksto ir suderinti. Jei ko ir gaila, čia tai tik prarasto laiko. Nes po sausio 13-osios, per kurią Lietuva buvo pasirinkusi ir savo piliečių krauju sumokėjusi už teisę būti atvira teisinė valstybė, jau praėjo 27 metai. Bet pas mus iš kolchozų griuvėsių vis išlenda naujų tipų, kurie vis bando nutemti Lietuvą atgal į rytus.
Kuo ilgiau tokiems ponams leisite sklaidytis, tuo daugiau lietuvių paliks Lietuvą. Per pirmosius Karbauskio klikos valdymo metus, kaip žinoma, Lietuvą paliko net 57 tūkstančiai žmonių, daugiau nei bet kada anksčiau. Ir čia turbūt dar ne pabaiga. Štai jau netrukus galėsite pirkti tik pigiausią ir pasenusį vaistą. Nei jūsų norai, nei gydytojų rekomendacijos nesvarbu. Mat už gydytojų gali kas nors netas stovėti. Svarbu tik tai, ko nori Veryga, už kurio stovi Karbauskis. Kągi, ten, kur valdo įstatymas, valdžia priversta riboti save, o ten, kur valdo oligarchas, valdžia visaip riboja piliečius. Riboja ne tada, kai tam nėra jokio racionalaus paaiškinimo. Čia buvo Rimvydas Valatka. Atsisveikinu su jumis iki kito pirmadienio. Likite ir toliau su Žinių radiju. Jūs klausotės Žinių radijo.